Laidą remia aštuonių dramblių veterinarijos gydyklos ir gyvūnų ligoninė. Modernus įrengimai, kvalifikuoti gydytojai dirba visą parą. Ir žiemą tavo augintinis džiugins jūs naujais siužetais. Kas žiemą aktualu jūsų augintinėms? Šunų ir kačių veislės, parodos ir daug įdomybių iš viso pasaulio. Žiūrėkite tavo augintinį. Užsukite į KIS Smaližių fiestą. Šią savaitę perkant saldainius M&M's antri nemokamai. Su iki kortelė saldainiams Oreo 40, o šokolado plytelėms pergalė taip pat 40% nuolaida. Nemokamas prekių pristatymas perkant iki.lt. Negali būti savimi, kai užklumpa ūmus skausmas. Neleisk, kad skausmas tave sustabdytų. Neleisk, kad skausmas atimtų tavo džiaugsmą. Dolmen greitai malšina ūmų skausmą ir gali būti vartojamas prieš valgį. Išsilaisvink ir mėgaukis gyvenimu. Dolmen, nugalėk skausmą. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti, kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Nagi, padėkite mums atversti šio savaitgalio pasiūlymus! Taip, šį savaitgalį laimite, nes sutaupate sausainiams 20, o bulvių kukurūzų traškučiams 25% nuolaida. Maksima tai, ko reikia. We have something the enemy does not. We have heroes. Žiūrėk kultinio mokslinės fantastikos serialo Halo antrąjį sezoną išskirtinai per Go3 televiziją. Wow! Išpardavimas! Senukose išpardavimo prekės iki 70% pigiau. Taip pat dabar senukose ir senukai.lt atrinktos PVC ir kiliminės dangos iki 35, o atrinkti kilimai, durų ir laiptų kilimėliai iki 40% pigiau. Senukai! Ledas! Ledas! Ledukas! Ledinukas! Herbitasin ledinukai. Gerkliai ir imunitetui. Big Mac tik už 2,99 € McDonald's restoranuose. Močiute, aš noriu, kad tu vėl girdėtų mane. Ačiū. Ačiū labai. Optikos pasaulis. Matau, girdžiu, gyvenu. Iki myli geras kainas. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele mandarinai 99 centai. Šviežias viščiukas 2,49 €. Gyvūnų prekiams 30, o būtiniai chemijai net 40% nuolaida. Nemokamas prekių pristatymas perkant iki.lt. Legendiniai auksiniai svogūnai grįžta. Fantastiška humoro apdovanojimo ceremonija. Su ryškiausiamis muzikos ir teatro žvaigždėmis, politikos herojais ir nusidėjėliais. Jau kovo 27 Klaipėdos Švyturio arenoje. Skanaus. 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 Į sveikatą. Skanaus. Ir sveikatą. Akropolis iki valandžio 14. Maksimoje 30% nuolada šviežiai žuviai ir jūrų gerybėms, bei sveriami šviežiai mėsai ir mėsos pusgaminiams. Delano restorane cepelinai, Kijevo kotletas ir balandėlis tik po 3 €. Kankam pizza, visi vaikiško meniu patiekalai tik po 3 €. O eurovaistinėje 40% nuolaida maisto papildams ir kosmetikai. Perkant bent 2 pakotes su lojalumo kortele. Akropolis. Skanaus. Ir sveikatą. Naujosios Disney herojas. Arielė parodys magišką povandeninį pasaulį. Išpildyk svajonę sauksą plaukę. Šok ir potau karališkoje pilyje su Bela. Magija ir stebuklai princesių šalyje. Jei kasdien 3 kart gamintumėte pagal lamaistas.lt receptus, skirtingus patiekalus valgytumėte daugiau nei 20 metų. Lamaistas.lt. Geriausios maisto idėjos ir nesibaigiantis receptų skaičius. Mano maišas pilnas, protingos prekės. Kaimynam atrodo, kad aš visko aptekis. Reik turėti proto, žinot ką paimti. Padėt apsipirkti, jie manęs prašo metai kelinti. Būk genijus, rinkis kaip Eugenijus. Pila alyvuogių aliejų extra virgin minus 40%, o iki grūdėta varškė buvo 79 centai. Sutaupyk su iki Clever ir Bila. Mėly Eurovaistinės klientai, sveikiname.
aktualiausios prekės šį mėnesį už mažą kainą. Sveikos kainos jums brangiai. Ibuprom 2,49 eurų. Septabene 3,99 eurų. Teraflu 3,99 eurų. O Trivin 3,39 eurų. Ir Esencialia Forte N 8,99 eurų. Prašome įdėmiai perskaityti pakuočių lapelius ir vaistus vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojami vaistai gali pakenkti jūsų sveikatai. Eurovaistinė. Ir vaistinėse, ir internete. Norisi mažiau naujienų apie šou verslą, daugiau apie verslą? Pats pasirink, kurie straipsniai tau įdomiausi. Naujienų portalas tv3.lt. Kiekvienam savas. Sutaupyk su superiniais. Nuo ketvirtadienio. Ilgavaisis agurkas tik 69 centai. Slyviniai pomidorai tik euras 49. O su Lidl Plus programėle švieži kiaulieno šonkauliai tik 3,99. Lidl, tai gyventi verta. 100% grynas jūros vanduo Homer. Nosės hygienai ir užgulusiai nosiai. Homer. Poveikis tiesiai iš gamtos. Tinka visai šeimai. Nivea Luminus veikia visų tipų pigmentaciją. Tikrai? Patikėk manimi. Ir tamsės dėmes po aknės? Žinoma. Pasaulyje numeris vienas serumas nuo pigmentacijos dabar ir dėmėms po aknės bei senatvinėms dėmėms. Akivaizdžiai sumažina pigmentaciją. Ir su amžiumi atsiradusias dėmes. Mylimas milijono moterų. Nivea Luminus Antispot. Jis veikia. Velniškas greitis, dangiškas greitis, važiuoju pas tada. Išsirink iš plataus Last Mile partnerio asortimento. Daugiau nei 40 parduotuvių. O mes kasdienes prekes pristatysime nemokamai, vos per vieną valandą. Atsisiųsk Last Mile programėlę ir išbandyk velnišką greitį. Priimk klinikiniais tyrimais įrodytą Prostamol Uno pagalbą ir susigražink kontrolę kaip tikras vyras. Prostamol Uno – tradicinis augalinis vaistas, kurio indikacijos pagrįstos tik ilgalaikiu vartojimu. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Dėl pasakiško prizo suliepsnos kaitri konkurencijos ugnis. Sultingi mėsainiai, traškus sparneliai, prieskoniais prisotinti ryžiai. Kuri komanda sužibės. Kviečiu vakarienės. Profesionalai. Šeštadieniais, sekmadieniais, 14 per TV 8. Laidą remia 8 dramblių veterinarijos gydyklos ir gyvūnų ligoninė. Modernus įrengimai, kvalifikuoti gydytojai dirba visą parą. Laidą remia 8 dramblių veterinarijos gydyklos ir gyvūnų ligoninė. Modernus įrengimai, kvalifikuoti gydytojai dirba visą parą. Laidą remia babadukas.lt. Norintiems atrasti kitokį Vietnamą. Į neregėtą žemumą skritęs gimstamumas Lietuvoje pranoksta net niuriausias prognozes, sako demografai. Tačiau viltingai nenuteikianti šalies išgyvenamas etapas metas ne apgailestauti, bet projektuoti ateitį. Šeštadienį 12.30. Kaip spręsime išlikimo lygtį? Oficialiai patvirtinta. Bitės 5G greičiausias Lietuvoje. Bitė. Taip lengviau. Įsiskaudo vėl man kelį. Štai sprendimas nuo bėdelės. Panaudok dabar diklaką ir sugrįšim vėl į taką. Diklak. Greitai malšina skausmą ir uždegimą. Dabar stiprus atkirtis skausmui 3 kart didesnėje pakuotėje. Diklak. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti, kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Būsto būrelių, dujų ir elektros, šildymo. Visos sąskaitos vienoje programėlėje. Apmokėk jas su Perlas Go. Perlas Go, Perlas Go. Ieškok Google Play arba App Store.
atraskite Silan ir pajauskite naująjį savo gaivumą. 24 valandas, 7 dienas per savaitę išliekantis aromatas. Mėgaukitės visada jūs lydinčių Silan gaivumu ir gaiviomis akimirkomis, bet kur ir bet kada. Silan – aromatas, kuris jūs užburs. We have something the enemy does not. We have heroes. Žiūrėk kultinio mokslinės fantastikos serialo Halo antrąjį sezoną išskirtinai per Go3 televiziją. Nuo dienos pradžios priklauso likusi jos dalis. Tad pradėkite dieną su Philips Sonicare. Pradėkite ją kompetentingai. Pradėkite dieną kruopščiai. Ir būdami visiškai užtikrinti, kad rezultatas kas kart bus tobulas. Innovation and you. Philips. Jonas ima pirmą pasitaikiusią paskolą. Kai skolinasi finansų ministras Šykšti Jonas, lygina net 5 bankų pasiūlymus. Bet jeigu finansų ministras gimęs ir augė su Valkijoj, palygisi 10. O Lenders lygina paskolas iš 20 bankų ir kreditorių. Nepermokėk, palygink paskolas nemokamai su Lenders. Visai nėra ką valgyti. Nieko. Bet kai ką pagaminti galiu. Ir kažką pagaminu iš nieko. Pagaminkime kažką iš nieko. Ir aš kažką pagaminau iš nieko. Helmans – puikus skonis ir jokio maisto švaistimo. Elektrum siūlo bene geriausią elektros kainą. Palygink ir įsitikink valstybinės energetikos reguliavimo tarybos elektros kainų skaičiuoklėje. Atsiradusi žaizdelė burnoje sukelia nemalonų deginantį pojūtį, Anaftin padeda malšinti skausmą ir diskomforto pojūtį, nes sukuria apsauginę plėvelę, kurioje yra alavijų ir hialurono rūgšties. Tai skatina gijimą. Anaftin gelis, purškalas, skystis burnai skalauti. Sajos keratinas. Sveikai atrodantiems plaukams, pasitikėkite keratino gale. Išskirtinė puoselėjanti, didelio efektyvumo junginys. Iki 80% mažiau lūžinėjančių plaukų ir dar daugiau švelnumo. Sajos keratin. Sajos intensyvi kaukė su keratinu, atkuria iki 1 metų žalos, jau po pirmo panaudojimo. Už mišką be brangių tarpininkų. Parduokite savo mišką silvijosvaldos.lt ir uždirbsite visai kitus pinigus. silvijosvaldos.lt. Skubiai reikia pinigų? Spausk bobutės paskola LT. Kainos tokios mažos, tad išlošime visi. Jums nepasigirdo? Geriausias savaitgalio pasiūlymas jau čia. Valgomisiems ledams dėžutėse net 50% nuolaida. Maksima tai, ko reikia. Šį mėnesį Telia Play žiūrėkite. Superfilmas apie super greitį. Blyksnis per Telia Play Plus. Naujas tikro detektyvo sezonas per HBO. Žiūrėk naujausią Telia Play Plus ir HBO turinį su planu Stream. Išbandyk vieną mėnesį nemokamai. Telia Play. Naujosios rūšinės Merilt barista kavos pupelės yra specialiai atrinktos, lėtai ir lengvai skrudintos. Merilt. Tikra daniška kokybė. Lietuva. Kalniečių kraštas. Taip, neturime Alpių. Galbūt todėl, kad kalnus esame linkę nuversti. Kalniečiai ir kalnietės. Be kalavijų ir be kiltų. Kartu esame stiprūs iš pelenų kilti. Siekime viršūnių ne tam, jog pasirodytume, o kad pamatytume kažką naujo. Medicinos bankas nuo šiol Urbo bankas siekiantiems aukščiau. Palette Intensive Color Cream. Dar efektyviau puoselėjanti priemonė. Ir štai toks sodrumas. Daugiau jokių žilų plaukų. Palette. Europos numeris 1. Oficialu. Bitės 5G greičiausias Lietuvoje. Bitė. Taip lengviau. Padovanok širdį. Ir Teleloto bilietą. Du sekmadienius dalinsime Valentino dienos prizus. Laukia Volkswagen T-Cross ir Volkswagen Taigo visureigiai. Bei daugiau nei 100 išmanių stilingų ir geidžiamų Apple prizų. Teleloto.
Super šeštadienio Lidl pasiūlymai už tavo Lidl kainą. Perkant su Lidl Plus programėle švieži atlantinės lašišos filė tik 12,99. Gazuotas mineralinis vanduo Vytautas tik 39 centai. O riešutų mišinys tik 2,22. Lidl, taip gyventi verta. Kodėl aš pasitikiu savo žarnynu, kai geriu antibiotikus? Nes nuo pirmos kurso dienos pradedu vartoti gerąsias bakterijas Linex. Jos identiškos žmogaus žarnyno bakterijoms ir palaipsniui normalizuoja žarnyno veiklą. Todėl gydymas vyksta pagal planą. Pradėkite su Linex. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Patys linksmiausi nuotykiai jau laukia jūsų. O drąsiausių draugų kompanija įveiks bet kokius iššūkius. Labana, vaikučiai. Kasdien 8 per TV 8. Nuostabu! Miramilė Kids palengvina kosulį, malšina gerklės skausmą vaikams nuo 1 metų. Laidos remėjas Žalia stotelė. Daugiau nei 700 skirtingų daržovių ir gėlių veislių. Laida pristato purškiamą kamienų balinimo priemonę Baltalas su repelentu. Laidoje Svajonių sodai viskas apie sodo genėjimą pavasarį ir vasarą. Kaip genimo sobelys ir kaip trešnės. Dar svogūnai milžinai. Rytoj 11 ryto tik per TV3. Mirdamas Patricijus Montesas paskirsto turtus paveldėtojams. Tačiau palikimą jie gaus tik visus metus drauge išgyvenę po vienu stogu. Ar nešvari konkurencija ir intrigos nepalauš silpniausių? Kas sugebės išlikti ir perimti dvarą į savo rankas? Meilė ir pinigai. Nuo vasario 19 dienos, šiokiadieniais 3, per TV 8. Magnio laktato ir vitamino B6 derinys padeda veiksmingai gydyti magnio trūkumą. Magnio B6. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Kanu. Kanu. Labai skanu. Bet irgi labai skanu. Labai skanu. Labai skanus. Tokia skonė. Skani. Sinusitas. Sinupret ir sinusitas nebekankina. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Slenka plaukai? Padėkite savo plaukams augti. Su Pantogar. Unikaliais produktais tavo svajonių plaukams. Daugiavaikė mama ir dainininkė Rūta Ščiogolevaitė. Ar žinoma žmogus turi teisę skirtis be visuomenės teismo? Pasak kai kurių komentatorių, aš turiu 7 vaikus nuo 17 vyrų. Floristinėme deserte auksu spindinti pastelinių gėlių puokštė. Žiūrėkite rytoj 10 per TV3. Sunku užmigti? Prabundate naktį, o ryte jaučiatės nepailsėjęs? Neuromed Sleep Forte. Trigubas efektas jūsų miegui. Laidą remia 8 dramblių veterinarijos gydyklos ir gyvūnų ligoninė. Modernus įrengimai, kvalifikuoti gydytojai dirba visą parą.